išvengęs, Kėdainių Nevėžis naująjį LKL sezoną pradės kardinaliai pasikeitęs. Prie komandos trenerio vairo stojęs pernai Utenos Juventus klube dirbęs Virginijus Sirvydis sako, kad tarp sezono metu daug darbo pasiūlymų nesulaukė, bet džiaugiasi galimybę dirbti Kėdainiuose. Tų pasiūlymų iš Lietuvos kaip ir neturėjau, ten kalbų buvo daug, bet konkretumo jokio. Turėjau pasiūlymų iš Ukrainos, bet kadangi karas vyksta, tai ten sugriuvo viskas. Ir labai džiaugiuosi iš tikrųjų, kad čia atėjau, tai sąlygos darbo puikios, tikiuosi, kad viskas susitvarkys ir pradėsim naują puslapį Kėdainių krepšinėje. Trenerį žinau kaip žaidėją daug metų ir kaip trenerį žinau iš praeitų metų. Teko žiūrėti Juventus komandą žaidimą, žinau, ko jis nori, žinau, kad akcentuoja greitą puolimą, tą bandysim ir išpildyti. Savaitę padirbėjom kieme, trečia diena salėje viskas vyksta. Taip ir ruošiamės, kaip ir laukiam to čempionato, aišku, trūksta vieno žmogaus dar didelio, tai aktyvios paieškos vyksta, manau, kad greitų laikų tikrai atrasim. Kėdainių komandos atstovai džiaugiasi, kad šį sezoną LKL pirmenybės bus vykdomas 4 ratų sistema. Žaidėjai ir treneriai sako, kad tai bus galima tiksliai išsiaiškinti pačias pajėgiausias lygos ekipas. Jo, įdomiau gal, jo, daugiau varžybų. Išsiaiškinsim pagal pajėgumus, ten būdavo mažiau varžybų, atsitiktinumas didesnis būdavo. Dabar daugiau varžybų ir galima manau įdomiau bus. Susitiks su stipresnėjom komandom daugiau kartų ir patiems žaidėjams įdomiau pasitikrinti vieni prieš kitus, kas yra kas. Labai gerai, iš tikrųjų labai puiku, nes tie 2 ratai tai tokie, kaip būdavo prieš tai, ne, 2. Tai trūksta tų varžybų ir labai yra pavojinga sistema iš tikrųjų. O 4 ratai vis tiek yra, sudėlioji viskas, daug varžybų, daug gaunasi. Ir BBLS desijungia, tai toks ir turbūt sezonas. Aišku, galėtų būti ten 9-10 mėnesių iš tikrųjų, nes 8 mėnesių labai yra sugrūsta viskas, tai daug tų varžybų begalio, tai reikalingas tam tikras tarpas ir atsigauti. Galingą sudėtį praėjusiais metais surinkęs ir ypač aukštus tikslus savo kėlęs Kėdainių Nevėžis, šiemet apie skambės pergalės nešneka. Tiesa, apie atkrintamąsias varžybas gana drąsiai kalba visi Kėdainių klubo nariai. Nu, dabar labai sunku kalbėti, nes LKL'as tikrai stiprus šiais metais, aišku, palyginus su praeitais metais, gal nėra jis toks stiprus, bet kas liečia tas pirmas 5 komandas, tai bus tikrai sunku įvysti tarp jų. Aišku, kovosim visų pirma dėl patekimo į 8-uką. Kol kas tikslai iškelti minimalus, bet komandoje pasišnekam bent į play-offus, kad patekti. Norisi visą laiką maksimum. Tai aš manau, mūsų tikslas būtų papult į play-offus ir kuo aukštesnė vieta užimti.